Labą dieną. Sveiki. Tai kas darosi, kaip vadinama, tos Lietuvos? Ponia Širinskienė Agnė tikina, kad esą reikia ne tik tai atimti apsaugą iš Seimo pirmininko, bet ir išbraukti iš valstybės vadovų. Tai kas čia yra? Šiuo konkrečiu atveju, aš manau, mažai yra abejojančių, kad šitas pataisas visgi paskatino Ramūno Karbauskio ir jo bendražygių nesutarimai konkrečiai su Viktoru Pranckiečiu ir vargu, ar tokios pataisos būtų, jeigu Seimo pirmininkas būtų kitas žmogus arba jeigu santykiai būtų kitokie. Aš manau, pati tema apie tiek politikų, tiek valdininkų įvairias privilegijas, nebūtinai apsaugą, bet ir tarkim labai platų Lietuvoje tarnybinių automobilių naudojimą. Vyriausybė leidžia tarnybiniais automobiliais su vairuotojais važinėti ir ne tik valstybės vadovams, bet tarkim kai kuriem teisėjam, prokuroram. Ta diskusija Lietuvoje galėtų būti pagrįsta, įdomi ir naudinga. Na, bet dabar šiuo atveju mes žiūrim tik tai Seimo pirmininką vieną. Šiuo atveju ištraukimas vieno asmens ir politiškai angažuotas ištraukimas dėja diskredituoja visą tą diskusiją. Jinai galėtų būti normali tik, jeigu mes įvertintumėm ir mūsų valstybės konstitucinę sąrangą, kur visgi Seimo pirmininko vaidmuo yra specifinis ir yra gana reikšmingas, lyginant tarkim su kitom valstybėm. Jeigu mes įvertintumėm kitų šalių patirtį, kur yra gana įvairus reglamentavimas, kai kur tarkim dėl politikų apsaugos išskyrus vieną ar du aukščiausius pareigūnus sprendžia atskirai policija, tai ta diskusija galėtų būti, negali sakyti, kad nėra visiškai racijos kelti apskritai tokius klausimus, bet tai, ką daro Agnė Širinskienė, tai yra asmeninių sąskaitų labiau suvedinėjimas, mano nuomonė, o ne diskusijos svarbių visuomenei reikšmingų klausimų kelimas. Ir jeigu jau taip tada žiūrim, tai tada Seimo pirmininkas yra antras žmogus valstybėje, tai kadangi jau premjeras yra trečias, tai matyt, automatu reikėtų nuimti tada ir premjerui apsaugą. Aš kaip minėjau, būtinai reikėtų vertinti teisinius argumentus, konstitucinius argumentus. Aišku, kad prezidento kaip valstybės vadovo statusas yra išskirtinis. Tai galima būtų diskutuoti apie tai, ar nereikėtų, tarkim, atskirti tik prezidento, o su visais kitais daryti kažkokį kitą reglamentavimą, bet akivaizdu, kad tam reikia gerokai gilesnės ir teisininkų diskusijos ir įvertinti kitas patirtis, o ne taip, kaip yra dabar, ištraukti vieną kortą, ją pamojuoti. Bet jeigu žiūrint šią savaitę, tai buvo dar vienas dalykas, kad buvo siūloma sumažinti kartelę, kas galėtų patekti į Seimą. Iki 3 ir tam 5% koalicijoms. Kaip jūs žiūrit, kas tai visgi yra? Ar tai, tarkim, aš nežinau, ar tai pažadas vadinamiesiems bebrams, ką valdantieji davė, ar tai, tarkim, aš nežinau, galbūt ketinimai ateity lipdyti koaliciją, nes nemano, kad iš ko turės, ar galbūt patys mano, kad nepateks valdantieji Seimą ir tą nusileidžia kartelę. Kas čia yra? Čia, aišku, zoologijos sodų prižiūrėtojams klausimas apie bebrus, bet akivaizdu, kad likus mažiau kaip metams iki Seimo rinkimų žaidimo taisyklių keitimas, jis interpretuotina šiuo atveju vieninteliu būdu, tai yra įstatymų iniciatorių bandymas keisti sistemą, siekiant patiems išlikti valdžioje. Ir vėlgi tai yra pritaikymas konkretiems politikams, konkrečioms grupėms, kurios iš tikrųjų baiminasi, kad neįveiks aukštesnės kartelės. Tai labiau panašu į piknaudžiavimą ir šiaip ta diskusija apie kartelę, aišku, jinai yra normaliai, jinai vyksta visada vakarų pasaulyje, tos kartelės yra keičiamos, nes iš vienos pusės aukštesnė kartelė tarsi užtikrintų didesnį stabilumą, iš kitos pusės žemesnė kartelė tarsi platesnį atstovavimą, bet dabar ta diskusija negali vykti, jeigu norime keisti žaidimo taisyklės likus tiek mažai iki rinkimų. Gerai, svarstykime, kas bus 24 metų Seimo rinkimuose, tada galėsim turėti puikią diskusiją. Vėlgi, šiuo atveju tai yra bandymas pristaikyti žaidimo taisyklę savo, matant, kad tu gali žaidimą pralaimėti su esamom taisyklėm. Ir tarkim, galbūt paskutinysis toks, aš nežinau, svarus irgi įvykis šios savaitės. Tai būtent ponas Narkevičius ir pozicija dėl jo. Tarkim, vis tiek prezidentas bando trepsent, kad esą visgi jisai turėtų trauktis. Ponas Tomaševskis sako, kaip ten glupstva ir jie runda. Na, ponas Skvernelis nemato teisinių priežasčių, kaip vertinti tą dalyką. Man regis dabar daugiausia šansų, kad iki biudžeto priėmimo kažkas neįvyks, tai yra ponas Narkevičius bent iki biudžeto priėmimo dirbs ministru, dėl tos priežasties, kad Valdemarui Tomaševskiui tai yra esminė sąlyga būti valdančiosios koalicijos dalim. Mes tą kategorišką reikalavimą Narkevičius skirti ministru matėme vyriausybės formavimo metu po prezidentų rinkimų. Tuo metu ir prezidentas, ir premjeras su tuo sutiko, nėra argumentų manyti, kad dabar toks pats reikalavimas nėra keliamas. Kai bus po biudžeto priėmimo, tai jau bus labai įdomu stebėti iš tiesų derybas tarp premjero, prezidento, kurie beje, tik tai kitą savaitę turbūt pirmąsyk kiek įsijakė aptarti šitą klausimą po pareikšto nepasitikėjimo, tarp Valdemaro Tomaševskio yra akivaizdu, kad tai didžiulis išbandymas prezidentui. Mes iki šiol matėme, kad neturėjimas politinės atramos Seime, neturėjimas politinio užnugario visgi apsunkina.
prezidento efektyvų veikimą. Jau Seimas atmetė porą jo veto per mažiau negu 5 mėnesius, tikrai gana daug. Stringa Seime kai kurios jo įstatymų iniciatyvos dėl mokesčių. Matysime, ar prezidentas ir jo komanda sugebės šiek tiek kažkaip keisti savo veikimo būdą, kad tas veikimas būtų rezultatyvesnis. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū, kad pakvietėt.